savo ministrų. Tos įmonės, kurios nori gauti kompensaciją iš valstybės ir iš Europos Sąjungos, visos įmonės privalo apsidrausti savo laikomus galvijus. Na, aš kaip šitoj nelaimėje yra toks yra ir teigiamas dalykas, kadangi ši įmonė apdraudusi visą savo veiklas ir visą savo įmonės veiklą. Tai aš manau, kad turbūt, kad nereikės mokėti valstybei. Tiesiog jų atsakymas toks, karo metu nuo karo nedraudžiam. Tai tiesiog paprasta logika, nes jie per daug turėjo nuostolių dėl šito atvejo. Ir iš tikrųjų tada, jeigu mums bus įpareigojimas draustis gyvulius, tai na, kas draus? Būčiau šiol du par paršių daugiau. Eikit kiaulytės, eikit princesės, eikit kiaulytės. Visi dabar atostogavo ir nesakoma putelė. Tada tokia ekstremali situacija, kai jau čia yra šeimininkai. Labai vangiai yra tvoros. Kažko tai naujo per daug nebus apribojimų, kadangi jau viskas yra priimta. Ir kaip žinot, ir kaip girdite, ir kaip matote, kiekvieną dieną vis nauji židiniai yra tiek Latvijoje, tiek Lenkijoje. Jie laimingesni yra tik tuo atžvilgiu, kad pas juos nėra didelių kompleksų prie sienos su Baltarusija. Turbūt kol nebus sukurta vakcina, kol mokslas savo kažkokį sprendimų nepadarys, tai kaip sunaikinti afrikinio maro žinius, būtų turbūt sudėtinga šiandieną kalbėti, nesam uždara valstybė.